Oi, galėjau sprogti. Meilė krito. Meilė. Galėjau sprogti. Galėjau. Čia kaip mačiau komentarą, kur sako, aš anksčiau žinodau, kad atomai, tipo, skildami padaro, tipo, nuclear reakciją, tai bijodavau pjaustyti mėsą, nes tiesiog, tipo, kad nesprogtų. Ir visą laiką dabar įsivaizduoju gyvenimą, kad taip tiesiog, kur tiesiog peiliu, va taip, va vieną tokį padarai. Buh. Per sieną keur irgi man va tai reit. Ai, jeigu atomai sutampa.